Zedai geriau, mes tą brudną darbą einam žvejoti. Eikit, yra sliekai viskas. Bulkytė? Ne, yra sliekų. O ant bulkytės? Einam. Kažkur jau eina, ne? Bus vakaruškos. Ateina muzikantas. And now, are you ready for your Portland Trailblazers? Pas centras nuo Lietuva at center number 11, Arvydas Sabonis. Very sharp. Sabonis takes it to the hole. Good player. Sabonis. Good Cliff. How do you like it? Nice pass Cliff to Sabonis. He's got a pair. Away from the game, Arvydas has settled in southwest Portland, where he and his wife Ingrida live during the season. Jūs informavo Sabas. Labas. Čau. Kambaricko. O, ir aš pakliuvau. Labas vakar. Pažiūrėkit čia, pamojuokit. Mamytei pamojuokit. Paskiau pažiūrėsim, kai nusimaudysim, gerai? Taip, kaip nusimaudysim, tada pažiūrėsim, kokie mes seniai šalčiai. Nu, padarom seniai šaltį. Eita, žiūrėk, tu mokius. Kas gal skauda? Kraujas bėga iš plaukų. Parodyk, kas tau. Sabonių sodyba. Arvydas čia praleido visą savo vaikystės vasaras. Senelis tvirtai įsitikinęs, kad Arvydas šitokį ūgį paveldėjo iš jo tėvo, savo prosenelio. Arvydai, tikslus tavo amžius. Šiandien. Kiek? 18 metų. Keturi mėnesiai. Turbūt.
Nežinau, nepasakyčiau, kad ten kažkas tai ypatingo. Arvydas gimė normalus, biski gal didesnis buvo, 4 kg 100 gimė. Vaikystėje buvo labai jau judrus, be galo. Paskui jau aš nežinau, kiek jam buvo, kokie 2-3 metai. Mes gyvenom 5. aukšte bute. Tai žiūriu, kad dingsta iš virtuvės, tai puodelis, tai lėkštutė, tai dar kas nors. Pradėjom stebėti, kame reikalas. Jis pro virtuvės langą ir meta į apačią ant stogelio, jam smagu, kad dūšta. Tai paskui tėvelis vienas į kitą taikė su diržiuku per užpakaliuką ir pasibaigė mėtymai. Tai gal čia buvo pirmieji į krepšį mėtymai, nežinau kaip pasakyti. Paskiau sesuo gimė, tai žinai, sesutė jau ten tėvo supranti dukra. Žemės neliesdavo, kai vaikščiodavo, žinai. O man jau tam viską, žinai, kliūdavo. Mokėsi muzikos, būk tai čia šitas apžiūrėjo čia muzikos mokytojas, kad, sako, ranka tokia didelė, gali ločeris būti, sako, čia tas su akordeonistas. Tai jis čia pas tos muzikos mokytojus ir groja ten ką jis, ir dabar gal dar moka tos pačius ten ką nors. Bet nelabai sūpuoja, jis daugiau pavasarį, tai jis ten varlės gauda, tai ką išeisti, neina, jis ten labai sūpu. Būdavo ten, 5. aukšte gyvenom, balkonas į kiemo pusę kiemė, žinai, žaidžiam futbolą. Aš kokioje 2 klasėje buvau. Ir vakarė, žinai, kaip būna pats gitas, nes ateina vyresnių biškai, žinai, tai vis tiek su vyresniais savo futbolas ten ant vartų, tai ten, žinai, pats tas gazas, žinai. Ir aišku, jau tėvui namuojasi, žinai, balkonė stovi, žinai, cigaretė rūko, ten Arvydai namo, žinai. Pasižiūrė, dar cigaretės daug, žinai, žaidži, žinai. Jau namo, dar tik pusę žaidži. Ir paskiau, Arvydai namo, matau, metė, tai iš 5. aukšto žemyną, aš bliam, žinai, į mokyklą. Ten, kaip sakyti, mokyklos pusė, žinai. Paskiau dasyvė, žinai, namo parsiveda. Perleidžia išilgai, jis pertraukė išilgai. Viskas aišku. Pirmas treneris, kaip šitas Ruso, šitas užsikirta man tas. Treneris Fedorovas. Nuvykęs į 34 vidurinę mokyklą radau gana imlų, greitą, lankstų, minkštą, kaip sakoma, krepšinio, tokia terminologija, berniuką. Tai buvo Arvydas Sabonis. Iš pradžių nepatiko, aišku, žinai, nes reikėdavo važiuoti toli biškį, kaip sakyt, į kitą mokyklą sportuoti vakarais. Bet ten vis kelis kartus vis ateidavo, vis treneris, žinai, su tėvais kalbėdavo, kad reikia ir taip, sakyt, įtikino turbūt, nežinau, pradėjo patikti. Kartą sakė, kad nelabai čia kas iš jo bus, bet aš jo prašiau, sakau, tegu būna, kad po gatves nevaikščiotų, sakau, vaikas, žinai, toks judrus, tai sakau, paskui abudu dirbam, tai labai greitai gali prilipti koks nors. Pradėjo nuo to laiko pas mane treniruotės nuo 94 metų. Kaip, ar buvo imlus, ar viską iš karto suprasdavo, visus aiškinimus, ką jūs parodydavote? Galima būtų jį pavadinti baltų negru. Ant tiek jis yra minkštas ir tuo pačiu metu stiprus fiziškai, plačių galūnių. Čia jau turbūt jau prosenerio palikimas, kaip sakant. Tai vaikas buvo tikrai labai imlus. Koordinacija labai gera. Augti jis pradėjo kažkur tarp 8-9 klasės. Pagrindinis jo augimas buvo, nes jaunučių amžiuje jis buvo tik tai 2-metrinis. Du metrai 13 centimetrų. Paskui, kai čia pasidarė jau sportininkas, dar vaikas, jau 15 metų jau pradėjo garsėti jau šiek tiek. Žinai, tokiam vaikui garsenybę darytis, tai irgi reikia išlaikyti jį. Ant tam tikro tokio atstumo reikia laikyti jį, bet jeigu jo nelaikysi, tai irgi niekas neišeis. Tai čia nupirka mašinų,
Tai ką jis mašinu, kai atsisėda, tai jis per Kauno 120 ant daugiau barą pralytų mano. Milicija vaikasi kartais. Vieną kartą nuvėjau į miliciją, sakau, reikia kiek nors sudraust. Vienas milicininkas, nežinau, ar jis ten inžinierius ar kas. Sako, mačiau, per Kaunų čia labai smarkiai lėgia, tai pavijau, sako, pastojau aš ant kelių. Šlipa Arvidukas, sako, Arvidukas. Tai sakau, ką sakėt? Nu, pabariu, pasakiau, Arviduk, nelakstyk, tai dausimušiu. Sakau, reikėjo atimti teisę, sakau, reikėjo pabaidyti nors savaitį kokiai, kad jis kiek nors suprastų. Jų funkcijas kokios? Mest, apeit, tu neturi duoti mest, neturi duoti praeit. Treneris Vladas Garastas. O kitą tas užeina. Tu gali, daleiskim, sakysim, daugiau saugot šitą vidinę pusę, ten tu užeisi pasitiksi. Gali praeis ir išpasuoja. Taip. Viskas. O mes galim dar biškį pavarinėti kamuolį. A tu ne, ten gausi kamuolį krašte. Kirst. O. Nu, pradėjau Žalgirį treniruoti 79 metais. Pas mus vidurio puolėjais buvo Lauritėnas ir Čivilis. Visi jauni buvo dar šitie vyrukai. Tačiau trūko kai ko. Ir maždaug po metų, tada Žalgiris užėmė antrą vietą čempionate, labai buvo didelis dėmesys atkreiptas į vidurio puolėjo paieškas. Nu, net nereikėjo kažkur tai toli ieškoti, kadangi jaunimo rinktinė, tiksliau pasakius, gal kadėtus treniravo Modestas Paulauskas. Tai pirmiausia, aš su juo turėjau pokalbį, kaip čia Arvydas. Sako, nieko, daug žadantis, vertas dėmesio. Ir pasiūgis buvo tada 2,9 m. Nu, nebuvo ypatingai jau stambus ar kaip, nu, lieknas jaunuolis. Ir kada jis turėjo maždaug, neturėjo 17 metų, 16,5, nu, buvo pakviestas į Žalgirį. Atėjo, žinai, Garastas su Žukausku ir aprangą atnešė, tai prieš veidrodį stovėjau ilgai, aš ten visaip, žinai, apsireikęs, maidžiausi. Labai didelis džiaugsmas buvo, žinai. 81 metai man iš tikrųjų yra džiugiausi gyvenimo metai. Tiesiog ir sunku išvardinti visas džiugias tas akimirkas. Aš pradėjau žaisti Kauno Žalgirio meistrų komandoje. Už Žalgirį esu sužaidęs nemažą rungtynių, bet pagrindinės kovos manęs laukia ateityje. 82 metais svajoju sėkmingai baigti 5. vidurinę mokyklą. Ir žinoma, labai norėčiau, kad 1982 metais Kauno Žalgirio šalies čempionate iškovotų medalių. Nu, Arvydui, aišku, buvo nelengva. Reikėjo žaisti su tokiais vidurio puolėjais kaip Kačenka, Belostienas. Ir kitos komandos turėjo labai galingus centrus. Ir sakyčiau, kad jis vienu momentu turėjo labai nepaprastą didelį žaidybinį krūvį. Jis žaidė už Kauno Žalgirį, žaidė už Tarybų Sąjungos rinktinę, žaidė už Tarybų Sąjungos jaunimo rinktinę ir dar žaidė už Lietuvos jaunimo rinktinę. Vienu momentu 4 komandose net reikėjo dalyvauti. Pirmiausia, kartu su jaunių sąjungos komandos nariais džiaugiamės, kad Suomijoje iškovojame teisę dalyvauti finalinėse Europos pirmenybėse Graikijoje. Ir rugpjūčio mėnesį mums buvo įteikti aukso medaliai. Be to, man buvo įteikta ši taurė geriausiam finalinių varžybų žaidėjai. Tikriausiai visi Respublikos krepšinio gerbėjai prisimena šią vasarą, kur Tarybų Lietuvoje vyko sąjunginė moksleivių Spartakiada. Šioje Spartakiadoje Lietuvos krepšinio komanda iškovojo čempiono vardą. Nugalėtojais tapome ir Taline, kur aš jau atstovavau už jaunimo rinktinę. Čia vyko tarptautinis turnyras Družba. Respublikos vaikinų rinktinė šalies jaunimo žaidynių nugalėtoja.
kamuolį perima jaunieji. 82 metais jis turėdamas 18 metų tapo pasaulio čempionu. Iš Kolumbijoje vykusių pasaulio krepšinio pirmenybių į Kauną atkeliavo net 3 aukso medaliai. Juos parsivežė Sergejus Jovaiša, Voldemaras Chomičius, Arvydas Sabonis. Didis džiaugsmas visiems sporto mėgėjams. Po to prasidėjo garsieji superfinalai su Centrinio armijos sporto klubu, kurių teko sužaisti pradedant 82 metais ir baigėsi faktinai 88 metais. Kas liečia Arvydą, tai žvilgsnis Centrinio armijos sporto klubo buvo nepaprastai nukreiptas į jį. Nepaprastai. Visi laukė, kada jis baigs vidurinę mokyklą. Mes paleidom gandus, kad Arvydas rugsėjo mėnesį stoja į Kūno kultūros institutą, o tuo laiku neėmė į armiją iš 2 institutų, Žemės ūkio akademijos ir iš medicinos instituto. Iš pradžių kažkas ten pasakė mediciną, sakau, baigėtės juoko, žinai. Medikas iš mane, žinai. Tuo laiku buvo atliekamas sekantis užkulisinis darbas. Arvydui buvo sudarytas galimybės pabaigti vidurinę mokyklą ne birželio mėnesį, bet gegužės mėnesį. Gegužės mėnesį vidury jis jau baigė vidurinę mokyklą ir turėjo brandos atestatą. O birželio mėnesį buvo išlaikyti egzaminai ir buvo priimtas į Žemės ūkio akademiją. Ir tuo būdu tapo netikėtai studentas per anksti. Bet tai buvo staigmena ten ir niekas, įstatymo jau niekas nebegali nieko pakeisti. Ot galiu jums atskleisti tokią paslaptį, kaip buvo, reiškia, išsaugotas Arvydas dėl mūsų komandos, dėl Lietuvos. Ir gėdos būdavo visokių, žinai, visokių dalykų. Nu. Dekanas Vainauskas, toks geras žmogus, žinai, suprasdavo, kad koks iš mane, žinai, studentas, nu ką aš ten, nėra to laiko nei mokytis, ten, žinai, nei sėdėti, nei kažkaip, nu nežinau kažkaip. Nu. Tai būdavo, kas susitarė su dėstytoju, žinai, nuneši knygelę, pasirašo, išeini paraudę, žinai. O ką daryti, žinai, reikia surinkti parašus. Nu. Те годы каждая поездка в Каунас была для нас событие, в общем-то. Собирались как на бой. Основная конкуренция была Литва. В баскетбольном мире всегда это было событие. Когда, в общем-то, или Каунас к нам приезжал, или мы туда приезжали. Это был как бы маленький баскетбольный праздник. Не то, что очень близко, но мы были хорошие приятели. Никакой вражды, там вот некоторые слухи там были, что вот враждовали. Я честно говорю, что никогда такого не было. Просто обычные приятельские отношения. Darbas toks, kaip sakyti, žinai, tas sportas tuo momentu, ten turi pasidaryti priešai, žinai, ten tas 2 valandas. Aišku, aš ten pirmie ar 2 metus ten griuvinėjau, supranti, nuo žemės neatsikeldavo, kad ten toks buvau, bet, žinai, iš tų griuvimų dar kokius 4, žinai, ir suvaidini, žinai, tai visiems iškart kaip čia tokį skriaučia, žinai, mažiuką tipą turbūt. Pergalė. Ir greitesnis, ir stipresnis tąsyk buvo mūsų Žalgiris. Tais neužmirštamais 1985-aisiais. Treti, 4, 5, 6, 7 metai, 8. 6 metus vyko šita kova, kuri, aišku, kėlė didelį susidomėjimą. Ir aš manau, kad ta kova įrodė, kad maža tauta, turint savo eilėse tokį milžiną kaip
Arvydas, turinti didelę dvasią, gali siekti tokių pergalių. Tai buvo gal turbūt ir atgimimo pradžia. Arvydai, tikslus tavo amžius. Šiandien. Man 302 metai be 4 mėnesių. Labą vakarą, gerbėmiai sporto mėgėjai. Manau, šiandien gražiu ir puikiu krepšinio spektakliu baigsis 54-ojo šalies krepšinio čempionato maratonas. Trečiasis superfinalas. Kelintais metais buvo kurti? Kelintais metais šiandien vyksta. 6 ar 7? Jeigu paskutinis 7. 3 su šalies laimėjau. O, galiu pasakyti. Sabonis. 2 taškai. 40. Sveikas, kaip gyvenimas? Nu, šiandien čia turim senų žalgiriečių tokį suėjimą. Ir vėl pakova su kamuoliu. Visi žaidė aukštesni kaip 2 metrai. Sabonio dar vienas metimas. Ir sunerimęs Jurijus Selikovas. Biškai kakutis jau vis tiek pasvilės, ką? 20 taškų girdėjau 2 liko. 30 sekundžių pirmame kėlinyje. Taip, paslaptingas šis žaidimas. Žaidimas krepšinis. Bet kauniečiai sėkmingai pradėjo antrąjį kėlinį ir dabar Kurtinaitis. Čia stogą gavai kurti? Ar baudą? 39, bet kauniečiai sėkmingai pradėjo antrąjį kėlinį ir dabar Krapikas po krepšį nepamatė jo. Chomičius, Jovaiša, Sabonis su kamuoliu, atsimušė į Goborovą, bet sugeba. Bet Zadai, tu čia taus lieknas buvai? Strojnas, be vaikų, jaunas, neledęs. Rezultatus Sabonis. Senai mes nematėme tokio Arvydo Sabonio metimo. Bet Sabas kovoja žiauriai. Sabai, tu geriausiai kovoja. Matai, kaip pribėgo. Nuo žemės toks ministras. Čia nuo mano rėkimo bangos matėjai, ten pastūmė. Pergalė 54-ame čempionate. Na, žinau, kaip džiaugiatės jūs, gerbėmiai sporto mėgėjai, visi Respublikos turbūt gyventojai ir ypač tie, kurie myli šį puikų žaidimą. Paskutinė sekundė Aitis Sirena, taigi su puikia pergalė, gerbėmiai sporto mėgėjai. 93-83 rungtynes laimėjo žalgiriečiai, kurie 3. kartą iš eilės tapo šalies čempionais. Kągi, dar truputėlį pasidžiaukime. Nu ką, puikiai, ką? Дорогие товарищи, по итогам 54-го чемпионата Советского Союза по баскетболу среди мужских команд высшей лиги звание чемпиона Советского Союза 1987 года завоевала команда «Жальгирис», город Каунас. Лучший игрок чемпионата страны Арвидас Сабонис. Лучший центровой чемпионата Арвидас Сабонис.
Geri laikai buvo, toks azartas, žinai. Tai būdavo toks, žinai, piktis kaip sportinis piktis, žinai. Visada, žinai, caskas, o čia, žinai, kodėl mes Žalgiris negalim, žinai. Ir tik dėl to pikdavai, kad reikia jiem įkrės, supranti, tam caskui, supranti. Aišku, motyvai dar ir politiniai galbūt buvo viduj tokie, kaip sakyt, nu, Krasnaja armija, всех сильней, supranti, čia kažkokie žali užjojo, Rantinada pridėjo ir išvažiavo. Kas darosi. Salut! Nu, stai škietuką. This season, much of the center talk is about a 31-year-old rookie from Lithuania, Arvydas Sabonis. He began this season coming off the Blazers bench, playing roughly half each game, but often showed flashes of the scoring and passing brilliance that made him Lithuania's greatest sports hero. Arvydas inherited the starting job in early March, immediately helping the Blazers to a 13-1 record, and at one point, earning himself Player of the Week honors. All along, his impact goes well beyond his stats. Where he's helped us is our offense is more fluid. We move better without the ball. The other players know we can throw it inside and get kickouts outside, or when he's outside, they got more room to operate. I think he's one of those unique guys who genuinely helps other players to play better, and there aren't a lot of guys who can do that. Čia visai kitas stilius, supranti, čia daugiau individualiai viskas. Bet, pavyzdžiui, kaip padarai komandinį derinį, daleiskim, gaunasi, kur visi palaiko kamuolį, supranti, ir paskiau laisvas įmeti, visą salę kažkodėl daug daugiau ploja, negu vienas atsivaręs įmeta, supranti. Nes yra, sakau, komandinį žaidimo grožis visai kitas. Aišku, vienas ant vieno apžaidį irgi gražu, bet kai visi jungti, tada kitas visai reginys. Nežinau, man tai patinka, supranti, pasą duoti. Yra paprasti pigus, žinai, 2 taškai, kur nereikia ten gimdyti jų, žinai. Tik reikia įkirti, žinai, kartais. Arba užtvarėlę prabėgdant pastatyti. Ir paprastas toksai krepšinis, žinai, be jokių ten tų derinių, kad ten... Bet tai tam turi būti, aš kiek suprantu, tai turi būti ne tai, kad komanda susirinko ir per metus jau jie visi žaidžia, supranti, vien supranti. Čia turi praeiti vis tiek kokie 2-3 metai kartu, jeigu žaidi tada. Vienas kitą supranti, nebereikia jau riekti, kaip sakyti, ten užėjai, ar tenai, jau tik akytėm, pasižiūri tik ir viskas aišku.
tą koją skauda, ar ne? Jeigu įdėjęs, tai skauda. Aš vaikiškai tikėjau, naiviai tikėjau. Taigi visi jau buvo palaidoję. Išeini iš tos ligoninės, susitinki, tai visi kaip jis vaikščios, būdavo tik tokios kalbos, kaip jis šlūpčios, kaip jis galės pajėgs vaikščioti. O apie žaidimą taigi nieks negalvojo jau. Buvo 100% jis nurašytas nuo aikštelės. Ir jis gulėdamas, pajokaujam, pakalbam viską. Mamytė, aš greitai žaisiu, eisiu į aikštelę, pradėsiu trinti. Sakau, tikrai, Arvydai, žaisi. Nebuvo minties, kad čia, žinai, jau viskas. Po pirmo karto iš vis ne, po antro karto irgi tais laiptais velnės, supranti, pagriauštas tas 4 laiptukas, žinai. Jau supranti, koja didelį yra laiptukai, nėra, supranti, kad aš galiu pilną koją padaryti. Aš kažkiek pastatau, kažkiek tai lieka. Jis dar buvo, žinai, pagriauštas, nu, kaip sakyt, nutrupėjęs turbūt. Lipau, dėjau koją, supranti. Ir, žinai, slidau ir būčiau, žinai, slydęs ir nugriuvęs, kaip dabar pastoviai, jeigu kas kur pastumė, aš ir griūnu, žinai, ten be jokių tų. Tada kažkaip atrodė, dar, žinai, dar atsistosiu, žinai, dar visą jėgą ant to, žinai, dar už to, kaip sakyt, laikiklio, dar ten trauktis ir visą jėgą, žodžiu, ant tos kojas, žinai, tai trūko net, kaip sakyt, oda, žinai, ir pradėjo tokiais kaip fontaniukais, tokiais kraujas. Pamačiau, žinai, tai iš išgaščio, žinai, užbėgau 4 aukštą dar, žinai, nes 4 aukštą, atrodo, gyvenau. Ir ką, koja ištino, žinai, kai kaladė. Ledų, žinai, uždėjom, ant pagalvių padėjom, žinai, kad aukštai būtų nutekėjimas ir nieko ten neaišku, žinai. Tas daktaras, kur su manim buvo, supranti, Jasikevičius. Atlikė, kad ten pačiupinė nieko nesimato, supranti. Ir viskas, ką, miegot, žinai, vėl baimė, vėl iš karto. Miegas. Ryte prabundu, žinai, koja jau, kaip sakyt, neištinus nieko, tai pas net paėmiau, žinai, pažiūrėjau. Ir vienoje vietoje, žinai, dečvinė, tik vienoje vietoje sueina. Viskas, daktarui, sakau, sekančiam kambarį, sakau, skambik. Sakau, daktarui Vitkui Dagu Galandą, peiliukų, sakau. Aš, sakau, pasiruošęs. Нет сегодня в составе тех, на которых последние годы традиционно строила сборная игру в нападении – Владимира Ткаченко и Арвидаса Сабониса. Именно на их дуэль шли смотреть болельщики 5 сезонов подряд во время суперфиналов чемпионата страны между ЦСКА и Жальгирисом. Помните? Мы играли в течение 10 лет, строили свою тактику.
на этих гигантах. У нас было 3 самых мощных центра в мире. Сабонис, Белостенный и Ткаченко. Выше их никого не было. Мало того, что они высокие, они классные игроки, мощные, большие, сильные. Они делали главное дело. Они брали щит, они забивали больше всего результат, они возглавляли контратаку первой передачи. Словом, они создавали игру. Такой, как Сабонис, ведь он и в Žalgiris, и в ЦСКА практически он все крыл, как вратарь в футболе. Все проходы, которые кто-то делал, Сабонис подстраховывал все. После удачно проведенных операций Сабонис уже начал ходить. Теперь идет частичная реабилитация. Вместе с тренером по общей физической подготовке Косаускасом Арвидас ведет борьбу с недугом, точнее с собой. Главное не потерять с таким трудом накопленную энергию, не набрать лишний вес. Ему только 23, и за время невзгод великан подрос еще до 2 метров 25 сантиметров. Сабонис ощущает, что сборная нуждается в нем именно сейчас, сегодня. Понимая это, он борется с болью, с приходящим иногда отчаянием. Его подстегивает желание вновь стать первым, успеть к Олимпиаде. Мы сейчас покажем пленку, как он проводит время в Соединенных Штатах Америки, куда его пригласили в клуб «Портленд». Как ваше мнение вообще о Сабонисе вот сегодня? Ну, вы знаете, я, в общем-то, Сабониса уже не видел пару месяцев. 2 месяца мы не общались с ним. У нас был суровый разговор в Каунасе перед его отъездом в Соединенные Штаты, перед тем, как, значит, решался этот вопрос. Я знаю, что Сабонис, в общем, сам проявляет не очень большую активность, чтобы восстановиться в кратчайший срок. Our special guest on Blazer Sports Talk Special Edition tonight is Arvydas Sabonis. With him, his interpreter and confidant, Dr. Vitkus. Yes, quick question for Arvydas. Go ahead. Which is personally more important to him, to play for the Soviet Union in the Olympics and possibly win a gold medal, or to play and perform well in the NBA? Thank you. Geriausia būtų tai ir ta. Reiškia, ir žaisti už NBA, ir prieš tai pasimti auksą. Would you ever consider becoming a U.S. citizen? Thank you. Kaip čia pasakė, kad tapti ar netapti, reiškia, amerikiečių, tai vis tiek gimęs aš esu lietuvis ir, reiškia, noriu likti visam gyvenimui lietuviu ir aš liksiu lietuviu. Labas vakaras, gerbiami sporto mėgėjai. Vos ne visą savaitę valstybinio televizijos ir radio komiteto sporto redakcijos žurnalistai telefonu atsakinėjo į klausimą, kokiagi Arvydo Sabonio sveikatos būklė, ką jis veikia dabar, ar jis žais Seulo olimpinėse žaidynėse. Nežinau, dabar pagal viską, kaip aš dabar esu, žais negaliu ir yra neįmanoma, kadangi koja yra nepilnai statyta, nes trūksta, kaip sakant, to kampo, kuris turi. Nu, žodžiu, žais negaliu ir nežaisiu, tikrai. Bet tokia trauka, žinai, ir ta baimė, kad antrą olimpiadą iš eilės supranti ir nuplauks ir galbūt daugiau niekad, žinai, nors galvoju, kaip nors nuvažiuoti, supranti. Pasižiūrėti, kokiu galvoju reikia važiuoti, žinai, namo, važiuoti pas Gomis, kaip prašyti, kad kokiu paimtų turistų, žinai, nors keliom dienom ten pažiūrėti, kas čia ta olimpiada, supranti, nes toks yra, kaip sakyti, turbūt sportininko ir tokios lubos, supranti, sudalyvauti olimpiadai, pamatyti, kas tas yra olimpinis, tas visas daiktas, supranti.
kaip nežaisi, žinai. Po 1,5 metų nieko neveikimo, tai pats pagalvok, koks, žinai, kokia jėga, kaip traukia, žinai, tą krepšinį, supranti. Plius dar įsivaizduoju, likimą, supranti, dar aukso medalį, žinai. Pavardė? Sabonis. Pravardė? Sabas. Gimimo metai? 64. Plaukų spalva? Ką žinau, žiūrėk, kaip žuvis šokinėja. Ką žinau, kaštonas. Ūgis? Ūgis 2,18. Svoris? Nėra svarstyklių. Išsilavinimas? Išvarytas. Iš kur? Žemės ūkio akademijos. Vaikų skaičius? 4. Horoskopas? Horoskopas tai ženklas, šaulys. Mėgstamiausias kompozitorius? Čiurlionis. Mėgstamiausia knyga? Čia turiu pasakyti tokią, kur Trys muškietininkai kažkada gyvenime. Kažkodėl tai skaičiau. Paskiau erškėčių paukščiai. Kažkodėl irgi patiko. Batų išmėra? 52. Šalis, kuri labiausiai patinka? Iš L raidės. Mėgstamiausias valgis? Iš C raidės. Cepelinai. Gėrimas? Gėrimas iš V raidės. Vynas? Vodka? Vaisių sultis. Žuvis? Žuvis lydeka patinka. Instrumentas? Kamuolys. Moters savybė? Gera mama. Nors jei kaip dabar, turbūt kaip žienuotoj, galbūt. Bet jeigu kaip buvau anksčiau, daleiskim, nevedęs, tai, sakysim, kuri neįsivaizdina. Sava. Filmų rėmėjai. Akcinė bendrovė Lietuvos kuras.
Akcinė bendrovė Klaipėdos nafta. Senukų prekybos centras. Akcinė bendrovė Kalnapilis. Adidas atstovas Baltijos šalyse uždara akcinė bendrovė Solardas. Biržų akcinė pieno bendrovė. Omnitel telekomunikacijos tinklai.